Gerą vakarą, mėly BTV televizijos žiūrovai, sveiki gyvi, mėly bičiuliai. Antroji šio savaitgalio mūsų transliacija ir sveiki atvykę į laikinąją sostinę. Po 7,5 taško. Perima kamuolį žalgiriečiai, Deivisas pabėga, Milaknis į greitą polimą ir... Priniškiams šiose rungtynėse tai yra mūsų jau nekartą matyto žalgirio spaudimo. Valinskas iš toli pataiko ir trečią kartą po varžovų krepšių ima kamuolį kauniečiai. Ir tai baigėsi atsakomuoju dvitaškiu Micičius. Prieš Tinsli vėl plačiai, vėl su pagalba gynyboje žaidžia Vytautas ir vėl kauniečiai. Žiūrėkime, su nusileidimu žaidžia Klimavičius ir keturi snaiperiai prie tritaškio linijos. Trečioji numerio. Lukašovas kamuolį įžais. Alio! Kol kas tai gražiausias šių rungtynių epizodas. Taip, Ivanovas šį sezoną dažniau ir taikliau atakuoja iš toli. Sustabdytas be pražangos. Deivisas greita ataka ir Lukašovas. O Žukauskas jaučia, kad prieš Gytį Masiulį gali žais vienas prieš vieną. Svečiai iš toli pataikė 3 iš 10. Laknės laisvas, užteko, akimirkos. Vaita pirmasis metimas iš vidutinio netaiklus, o svečiai bando kontratakuot Lukašovo. Vaikiai! 12 šiam mačiui registruotų krepšininkų. Ką sakė Brazys, reikia dalinti minutės prieš sunkią Eurolygos savaitę. Kavaliausko 10 taškas. Deivisas prieš Tinsli, kur kamuolys? Mano rankose Vaitas. Minus 27. Svečių deficitas. Deivisas vienas, kur pagalba. Trenerių štabuose permainų ko gero Prieniškių ekipoje nebus. Nei vakar išgyveno tą Utenos Juventus ekipą. Dimša aikštėje. Bet Maceinas netikslus perdavimas. Vaitas iš viršaus. Surinkti tame mače. Prieš 3-4-5 metus buvo Prienų komandos aukso amžius. Dabar tikrai ne pačius geriausius laikus. Na dabar gali Vytautas iškelti savo tikslą, nepraleisti 100 taškų šiame mače, ajajaj. Aronas Vaitas, gražiausias šių rungtynių epizodas. Masiulis uždarytas į dėžutę. Spėja atsikratyti kamuolį, spėja. Na, čia Vaitas tvarko formalumus. 97-54, Žalgiris iškovoja 7-ąją pergalę per 8 žaistas rungtynės Prieniškiams. Penka palinkėti laimėti artimiausią mačą.